Dantos Lietuvos, vieni bėti žydį, ką tik nuskambėjo tokie žodžiai Šiaulių arenoje, publikai baigiant gėdoti tautinę giesmę. Pirmoji šeimininkų ataka. Geras prasiveržimas į dešinę pusę ir čia štampuoja bloką. Režisiu nieko nesigavo, dabar desperatiškai bandys spręsti problemas Matulis. O čia Žygimantas Skučas meta iš trijų taškų zonos, žygio tritaškiai metimai. Randai šonio derinys, vėl su Sabecki einama per apačią, rizikuojama. Šį kartą kaunietis nubaudžia automatą. Ketvirtą, beje, bilietais vis dar prekiaujama, paskubėkite įsigyti čia Šiauliuose. Kaip gerai ten. 18-19 dienomis vyks tikėjimo savimi turi svečiai. Geras perdavimas Donisevičius ir koks togas. Elegantiškai, kultūringai atstovėjo gynyboje, to pakako. Nepasakyčiau, kad labai gerai atstovėjo toje situacijoje. Čia Brauno du taškai, toje situacijoje Brauno. Kalbėjome dabar apie Nikoličiaus trumpai gerą kojų darbą. Kaip ten kojų darbą patobulinęs Dovis Bičkauskis, kurį matėme vakar. Gerai ten išsiratuoja, išsirenka žmonės Utenos komandą ir čia tik išgelbėjo varno agresyvumas. Arenoje Palangoje prieš Pasvalį ir kol kas ten labai įdomu. Du keliniai sužaisti, Gargždai priekyje 40-34. Čia dešinė rankė. Rytinė su Žalgiriu, bet vis dar lieka klausimas. Slanina ar Slanina? Kailas Mankės mažina skirtumą iki 7 Šiauliai. Antroje mačo pusėje ir jos pradžioje. Varnas ir toliau Linčas. Valo baudos aikštelę, ką pažymėjau ir Sabeckiui, ką tik interviu. Varžovų aukšta ūgį, bet su kamuliu lieka svečiai. Dominuojantis ir šio kelnio pradžioje, Žygimantas Skučas. Tikrai net toks tvirtas mūras baudos aikštelėje. Ir Hamiltonui paprastu metimu reikia greičiau grįžti į gynybą, nes vėliau susikuria tokios marčiai. Vėl Danusevičius, vėl nuo jo yra kažkiek rizika, kažkiek užstrigo iš Matulio pusės, tiesa nepataiko. Varnas, dar vienas tritaškis metimas. Ir dar vienas metimas buvo įspjautas lanko, čia Hamiltonas, Aliupas. Ir čia du taškai. Ir pražiūrėjau. Altonas Hamiltonui, šis visiškai laisvas, čia jau Juvis. Tikrai geroj nuotaiko yra šis naujokas sužaidęs jau kelias rungtynės Šiaulių komandoje. Ir vėl jis prisidėjo prie šio karinto kamulio. Hamiltonas. Skužui atmestas kamulys, Matulis su juo, trys taškai. Mielas, bet mažai ką galintis. Vaneliai su gera grimzda. Taip, taiklus Martino Varno metimas su pražanga. Sabeckis prieš Skučą. Atmeta kamuolį Braunui, gal ir pats galėjo žaisti. Dabar Braunas meta per Sabeckį. Manyčiau, kad uždaro vykščią pergalę pavėja Alitaus Wolves. Ir dabar dalinasi su alitiškiais trečioje vietą. Arti ten yra ir Vilniaus rytas su lygiai tiek pat pergalių, tai yra 12, tiek turi Wolves ir Uniclub Casino Juventus.